išvažiuoja su mano mašina atgal į Lietuvą mano draugai. O šitam viešbutį gyvenom kelias naktis. Dabar važiuoju į centrą ir pradedam realiai kelionę. Vieta Budapešte, kadangi viskas matosi ir dabar pradedu savo kelionę per vulkanus. Tai šita pusė yra Buda, čia yra Peštas, kalnai lygumos. Buvau čia jau, kaip ir minėjau, anksčiau 2 dienas, šiandien jau yra 3. Tai vakar su draugais praktiškai pamatėm visą šitą krantinės pusę. Aplankėm tikrai nemažai tų lankytinų objektų. Tai Budapeštas yra įspūdinga sostinė. Labai smagu prasiplaukti laiveliu, ką mes vakar ir darėm. Ir mes praplaukėm nemokamai. Tų objektų yra labai labai daug palei visą pakrantę, tiek centre, visokių kultūrinių objektų ir panašiai. Taip pat ir suvenyrų, tai vienas iš tokių miestų Budapeštas, kur man labai patiko, labai savitas ir realiai, kad nors ir dabar iš išvažiuoju, aš tikrai čia grįšiu. 3, 2, 1, pradedam kelionę! Šiandien planas pasiekti Belatono ežerą. Ką tik sankryžą juos nepartrenkė, lenkė artim. Čia išvažiuojant iš Budapešto. Kaip jūs šiandien? Aš čia dirbu ir stovėjom čia su bendradarbis, žiūriu, sakau, lietuvišką vėliavą, sakau, reik man pažiūrėti iš arčiau. Geras, jo, o kas čia per vietą, aš užmačiau, o taip bevažiuojant, pasidarė įdomu. Tokia hobi, kur hobi, atsiprašau, aš jau labai, nelabai moku lietuviškai, čia galima skraidyti. Ai, tokia laisvalaikio. Jo, jo, jo. Ir čia sudėti dar tokie seni dalykai ir juos kartais galima pažiūrėti. Būna čia, čia kaip kažkur įėjimas yra. Aha. Jeigu pavažiuotum ten, tai kažkur, kur tas baltas pastatas, tai ten galima įeiti ir tada aprodo, apžiūri žmonės. Karštok. Taip atrodo mano dviratis ir įranga. Kaip matot, nebeliko priekinių tašiukų vairo, bet atsirado šitas. Galas nepasikeitęs. Tai kol kas tikrai jaučiasi sumažėjęs svoris. Ir vairuoti tikrai netrukdo. Ir šiemet nusprendžiau į Balkanus paeksperimentuoti. Pasibandyti tokį variantą, nes tų daiktų visada prisidedu tiek, kiek ir dar būna tikrai nepanaudoju, tai kuo mažiau vietos, tuo labiau įsidedi daiktus, kuriuos panaudos. Kur jie čia skraido? Esu viso šlapia. Trečią kartą stoju pirkti atsikertą. Gėrimą eina į trasą, eikti savo. Vanduo, limonadai, sultis, kola, viskas. Kava šalta.
Budapešto iki Balatono ežero. Važiuojate Euro keliu, 14 numeriukas. Kas smagu, kad yra va tokių statelių. Ten už galo dar pompo yra, visokie raktai. Ar galėtų pasitvarkyti šitą maršrutę? Aš iš savo irgi turiu, bet niekada nežinai, kad galim tik. Šiandien maršrutas tokiais kalniukais. Aukštyn, žemyn. Esu Nadap miestelį. Maždaug pusiaukelį ir gal net jau arčiau Balatono ežero. Turiu 70 km. Tai šiandien turėtų būti šimtukas. Reikia užkast su miškiniu dabar. Reikės vėliau nusipirkti. Gal rytoj. Na, šiandien viską turiu naują keptuvę. Labai labai šilta, karšta. Vėjelis, bet gerai, kad šoninis. Na, tie miesteliai jums pakito. O, čia jau kažkoksai didesnis, bet smagu, kad šitam keliu visada yra va, tokių vietų, kur gali atsisėsti. Dabar jau 7 valandas vakaro, tai bent jau ir paviešo daugiau. Judintis toliau, turiu apie 90 km. Na, iki to ežero dar apie 30, kokį gal dar. Gal spėsiu, gal ir ne, matysim. Bet šimtukų šiandien bus. Saulė taip nebežiūrėčia kaip švietė. Tai labai gerai, dabar pats tas mink. Krenta šakas, čia gandrų ten visai trys. Devynas valandas vakaro, vakarė, bet man labai, labai mažai lipa atstumą. Esu dabar prie Balatonės ežero. Matosi iš čionai tos šviesos naktinės miesto. O numyniau šiandien 125. Esu pavargus. Tokiais linksmaisiais kalneliais šiandien visa trasa buvo. Bet šiaip smagiai, tikrai geras maršrutas, daug pamačiau. Ir dabar esu šiek tiek ant kalno nuo ežero, tai galvoju čia ir likti nakvoti. Kadangi jeigu nusileisi ten tikrai pakrantę krantai, manau, bus daug daugiau žmonių nei čia. Ir, nu, čia ant soliuko, čia šiaip galima, manau, ir palapinę pasistatyti. Realiai, bet aš iš šito jau parodysiu, kaip čia kas atrodo. Ten, o ten, lai, kur šviečia, tai ten namai realiai, bet čia visur tams. Nu, žodžiu. Eik įsivažiuoti į ritmą. Ir reikia į dabar lisėtis, rytoj anksti judėsiu, manau, ir viskas. Tai praktiškai dabar nepavyko nusimaudyti, šito iš karto šoksiu, dabar apsiprausiu šlapiom servetėlėm, nes